Labas vakaras, eteryje pirmadienio Dzūkijos televizijos žinios. Ačiū, kad žiūrite. Žiniuose matysite. Savaitgalį Alytus šventė, dainų slėnyje karaliavo koncertai ir mugė. Pasaulio lytiškių sambūris vyko prie mažosios dailidės. Tai yra tradicija. Kiekvieną metais kaip kalėdos, kaip velykos, taip ir susitelkimas. Alytaus maltiečiai paminėjo savo 10-ąjį gimtadienį. Metai buvo įvairūs. Ir geri, ir blogi, ir lengvi, ir sunkesni. Bet svarbiausia, kad yra gerų žmonių aplinkui. Surengtas kasmetinis krepšinio turnyras Alytaus miesto gimtadieniui paminėti. Šiemet rekordinis skaičius komandų – 29 komandos. Dailidės ežerėlyje vyko kanupolo turnyras Baltosios rožės tauriai laimėti. Alytus 3 dienas minėjo savo gimtadienį. Plačiau apie šventinius renginius Daina Baranauskaitė. Penktadienį Alytaus miesto gimtadienis prasidėjo nuo taikinga eisena užtvindžiusią naująją gatvę. Vėliau Rotušės aikštėje įteiktos kultūros premijos žurnalistų plunksna, paskelbtas garbės pilietis. Vakare visi suskubo į dainų slėnį, kur šurmuliavo mugė, apžiūrėjo įspūdingą vainikų parką. Na, o šeštadienį dainų slėnis užvirė itin aktyviam gyvenimui. Mažojoje scenoje pasirodė mažieji atlikėjai ir seniorai. Vakare didžiojoje scenoje vyko vietos muzikantų ir garsių Lietuvos muzikos grandų koncertai. Itin didelio dėmesio susilaukė vietos atlikėjų atliktas Alytaus himnas. Vidurnaktį Alytaus padangė nutvieskė įspūdingi fejerverkai. Daina Baranauskaitė, Danielius Jakubavičius, Darius Mažiaika, Dzūkijos televizija. Per Alytaus miesto gimtadienį jau 4 kartą vyko specialiai pasaulio lytiškiams organizuotas sambūris Kur tu bebūtų, mes laukiame tavęs čia. Šį kartą sambūris iš Alytaus miesto teatro persikėlė į erdvę šalia mažosios dailidės. Birželio 15-ąją, šeštadienį, 2 Alytaus miesto šventės dieną pasaulio lytiškių sambūris pakvietė po visą pasaulį įsibarščiusius miestelinus, kad ir kur jie bebūtų sugrįžti namo į Alytų. Šią dieną sugrįžę namo pasaulio lytiškiai galėjo ne tik dalyvauti miesto šventėje, bet ir rinkosi jau į 4-ąjį specialiai pasaulio lytiškiams organizuojamą sambūrį. Šiemet sambūris iš Alytaus miesto teatro persikėlė prie mažosios dailidės ežerėlio. Per 20 metų iš Alytaus išvažiavo apie 60 tūkstančių žmonių. Tai tas yra mums labai svarbu. Ir tie žmonės, kurie gali reprezentuoti miestą, kurie gali pasakyti gerą žodį, kurie gali pritraukti investuotojus, mums
miestiečiams yra svarbu? Be galo svarbu, nes yra didelis poreikis bendruomeniai susitelkti, nes visi jaučia, kaip ir aš asmeniškai, kad mes priklausom, čia yra mūsų šaknis, čia mano asmeniškai tėvelio ir senelių šaknis, ir visi norim grįžti ir kažką papasakot, ir tai yra susitelkimo vieta. Tai yra vis dėlto mūsų namai. Aš manau, kad kaip tik kartą per metus yra labai gerai, nes pirmiausia, gali ruoštis. Antra, tai yra tradicija. Kiekvieną metais, kaip Kalėdos, kaip Velykos, taip ir susitelkimas yra gerai, nes yra ką papasakot, daug kas keičias, pasaulis keičias, mes keičiamės. Ir aišku, atnaujinti savo ryštą, planus, susitelkti iš naujo, aptarti ir pasidalinti. Tai aš manau, tai yra puikiai graži tradicija. Šiais metais pasaulio alytiškių sambūryje dalyvavo ne tik miesto gimtadieniui ar svarbesniems progoms grįžtantis, bet ir jau sugrįžę ir čia verslus vystantis alytiškiai. Kaip aš iš Londono grįžinėjau į rytų, tai labai daug kas stebėjosi, kad po 12 metų važiuoju į mažą miestą ir visi galvoju, kaip bus Vilnius, Kaunas, Klaipėda bent jau. Aš mačiau konkrečiai nišą. Paprasčiausiai pagalvojau, jeigu yra 50 tūkstančių žmonių, tai jeigu, tarkime, 500 žmonių pas mane ateitų, tai būtų super ir manau, kad taip įvyko. O tarkime, ar turi rytus pinigų ar neturi, tai aš siūlyčiau visiems su dviračiu pasiimti ir pasivažinėti visais mikrorajonais ir pamatysite. Gyvenamaisiais rajonas, ar ne, ypatingai ten, kur yra nuosavi namai? Kur nuosavi namai. Aš pats kiekvieną kartą nustembu, pamatę savo koks gražus namas ten. Papščiausia, nedyksta galbūt devynaukščiai, bet man tuo pačiu tas ir patinka, kad tu atrandi kiekvieną kartą pats gyvendamas čia kažką tai naujo ir matai, kad tas veiksmas žmonės keliauja po pasaulį iš Alytaus labai daug. Daina Barnauskaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Alytaus maltiečiai paminėjo organizacijos įkūrimo 10-metį. Šios sukakties proga Alytaus maltiečius pagerbti ir pasveikinti atvyko Vokietijos maltiečių delegacija, įvairių Lietuvos miestų maltiečiai ir kiti svečiai, pasakoja Vilmas Labačiauskinė. Alytuje savo 10 metų sukaktį šventė vienas iš Maltos ordino pagalbos tarnybos padalinių Alytaus skyrius. Iškilmės prasidėjo mišiomis už maltiečių šventų angelų sargų bažnyčioje, vėliau tęsėsi maltiečių patalpose. Šventę pradėjęs Alytaus miesto meras Nerijus Cesiulis pasidžiaugė ilgamečių puikių Alytaus maltiečių bendradarbiavimu su miesto savivaldybe ir patikino, kad ši draugystė tęsis dar ne vieną dešimtmetį. 10 metų žmogui, gal tai nėra daug, įstaigai, kuri vykdo tokią gražią misiją, yra tikrai labai daug. Aš žinau, kiek tūkstančių, per 10 000 žmonių aplankėte, kiek suglostėte šitie, kiek galbūt paglostėte ir kiek žmonių pabendravote. Aš žinau, vienas labai esminį dalyką. Nesriuba yra svarbiausia. Yra geras žodis. Tai vienišai širdžiai, kurios jau galbūt dėlė lanko aplankymas. Ir jie laukia, žinau, tos kai kurios žmonės, jie laukia nesribos, jie laukia jūsų, jie laukia jūsų bendravimo ir visų dalykų. Miesto vardu noriu pasakyti, kad mes tą 10-metį pokšėjomis. Esam su jumis ir manau dar ne vieną 10-metį bus su jumis. Gražios veiklos sukakties proga Alytaus maltiečius pasveikinti specialiai atvažiavo Vokietijos maltiečių delegacija. Pradėti yra lengva, bet tęsti ilgai yra sunku. Ir mes sveikiname jūs, kad jūs jau 10 metų taip sėkmingai dirbate, bei randate naujų minčių, naujų idėjų, kaip praplėsti savo veiklą. Taigi ačiū Jums už Jūsų darbą, už draugystę ir daug sėkmės kitiems 10 metų. Minint šios organizacijos jubiliejų, daug šiltų padėko žodžių užsakė ir Maltos ordino pagalbos tarnybos generalinė sekretorė Dalia Kedavičienė. Iš tikrųjų labai didžiuojamės Alytum. Tai 10 metų prabėgo, daug gražių projektų, jie vis kyla ir nauji. Ir tikrai va dabar pirmą pagalbą jau turėsi pradėti daryti. Nu jau nėra kur dėtis, viskas, jau užfiksavo. Nu tai va, svajonės pildos. Jo, tai labai nuoširdžiai noriu už mane padėkoti, pasveikinti, palinkėti sveikatos ir stiprybės.
mažą padėkėlę. Ačiū. Alytaus maltiečius taip pat pasveikino ir kitų Lietuvos miestų maltiečių grupių atstovai. O Maltos ordino pagalbos tarnybos Alytaus miesto skyriaus vadovė Onutė Žilioninė pasidžiaugė savanorių jaunų žmonių darbu ir padėkojo visiems, kurie parodo gerumą ir teikia paramą. Kurtis pradėjom nuo dviejų žmonių. Viena turėjo idėją ir prijungė mane kaip organizatorė, išsiaiškink, padaryk. Ir prasidėjo šitaip, įsivaizduokit, iš tuščios vietos, iš nieko ir pradedi galvot, aiškintis. O dabar šiuo metu mes turime kokią 30 savanorių, jaunųjų maltiečių, 15 arba dar daugiau, vaikų dienos centre, darbuotojai 3 ir 21 vaikas, taip kad mūsų komanda didelė jau pakankamai. Metai buvo įvairūs. Ir geri, ir blogi, ir lengvi, ir sunkesni. Bet svarbiausia, kad yra gerų žmonių aplinkui, gerų širdžių, dosnių žmonių, kurie prisideda savo lėšomis, savo jėga, savo laiku. Tai be pigu ir dirbti. Ačiū jiems visiems. Muzikinę dovaną visiems susirinkusiems dovanojo Alytaus jaunimo centro dainų ir šokių ansamblis Tarškutis. Labačiauskinė Marius Šogunevičius, Dzūkijos televizija. Dabar žiniose kriminalinių įvykių apžvalga. Atgalis Alytuje buvo itin karštas, kadangi savaitgalį vyko miesto dienos, miesto gimtadienis. Alytaus policijos pareigūnai turėjo nemažai darbo, ruošėsi miesto šventei, todėl buvo organizuotos gausios policijos pareigūnų pajėgos. Mieste dirbo ne tik Alytaus apskrities policijos pareigūnai, bet ir Lietuvos kelių policijos tarnybos, raitosios policijos pareigūnai, kurie užtikrino viešąją tvarką. Miesto šventės metu reikia pasidžiaugti, kad miesto šventės metu per visą savaitgalį, visas 3 dienas nebuvo užregistruotas ir pradėtas nei vienas ikiteisminis tyrimas. Tiesa, buvo menkų administracinių nusižengimų, už kuriuos asmenys gavo administracinių nusižengimo protokolus. Keletas sulaikytų ir pristatytų į komisariatą, tai buvo 6 neblaivūs asmenys atvežti į policijos komisariatą, na, o šventė galima džiaugtis, kuri sulaukė ypatingai didelio lankytojų dėmesio, ypatingai šeštadienio vakarą, vakarinio koncerto metu Dainų slėnyje tiesiog netalpino jau visų norinčių prieiti prie scenos, tai galima skaičiuoti 14 tūkstančių žmonių, neįvyko nei vienas, nei joks incidentas, policijos pareigūnų darbas praėjo sklandžiai, kaip ir pačios šventės. Kaip ir kasmet Alytaus miesto gimtadienio metu vyko krepšinio turnyras. Šį kartą jį nuspręsta surengti kitoje vietoje neįprastai. Kodėl toks sprendimas ir kaip sekėsi komandoms, bei kas tapo šių metų nugalėtojais, praneša Marius Šagunevičius. Šeštadienį automobilių stovėjimo aikštelėje prie dviračių pėsčiųjų tako, esančio tarp didžiosios ir mažosios dailidės, surengtas kasmetinis krepšinio turnyras skirtas Alytaus miesto gimtadieniui paminėti. Turnyre krepšininkai varžėsi trejose amžiaus kategorijose. Turnyras netiksliai nepasakysiu, bet jau vyksta kokie 17 metai ir šiemet rekordinis skaičius komandų. 29 komandos, tarp jų yra kelios ir mergaičių komandų. Ir labai džiugu, naujoje vietoje prie Dailidės ežerėlio, šiemet pirmą kartą šitoje vietoje vyksta. Šiaip tai visos labai geros vietos, jai padeda ir darbininkai paruošti aikštelę, krepšius pastatyti, labai malonu, labai mielą ir susirinko tikrai nemažai komandų, tikrai gera diena šventinė, diena Alytui, švenčia miesto dieną, viskas gražu.
Pasak dalyvio, turnyras išties aukšto lygio. Nu, iš tikrųjų, prieš tam turnyre pirmą kartą dalyvau prieš 4 metus, dar kai buvau jaunučiuose. O dabar kažkaip sugalvojom, su draugais rinkom komandėlę ir į vyrus pabandėm sudalyvauti. Tai turnyras tikrai labai fainas ir komandų vyrai, ir iš kitų miestų atvažiavę, iš kaimelių visokių, ir šiaip miesto lygos komandų. Surinkę visi stiprių gan komandų ir nu, tikrai įdomus. Kaip teigia pašnekovas, tokie turnyrai reikalingi ir tai puikiai vieta susitikti su draugais. Manau, kad jau kuo daugiau reikia ir tik tai reikia plėsti šitą 3-3 turnyrą. Tikrai labai faina, manau, galima ir daugiau žmonių pritraukti iš kitų miestų ir manau, visi tikrai reikalingi. Mano manimu, šitie turnyrai pritraukia žmonių iš kitų miestų, susirinkai seni draugai, kaip ir, pavyzdžiui, mes surinkom, pasiėmėm studentų iš Vilniaus. Tikrai, manau, labai geras draugiškas turnyras. Po daugiau negu 3 valandas trukusių atkaklių ir azartiškų kovų paaiškėjo, kad didžiausio žiūrovų dėmesio sulaukusių vyriausiųjų grupės finale triumfavo Randers vaikinai. Po atkaklios kovos įveikė Tūzų pasipriešinimą. Visi prizininkai buvo apdovanoti taurėmis ir medaliais. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Didžiosios dailidės ežerėlėje vyko kanupolo turnyras Baltosios rožės tauriai laimėti. Be turnyre dalyvavusių Lietuvos komandų turėjo būti Rusijos bei Lenkijos atstovai, tačiau dėl turnyrų savo šalyje į varžybas atvykti negalėjo. Šeštadienį Lietuvos didžiosios dailidės ežerėlėje vyko kanupolo turnyras Baltosios rožės tauriai laimėti. Varžybos iš viso dalyvavo 7 komandos iš Alytaus ir Daugų. Taip pat turnyre turėjo dalyvauti Rusijos bei Lenkijos ekipos. Tačiau svečiai dėl turnyrų savo šalyje į varžybas atvykti negalėjo. Kaip teigia kanupolo treneris Kęstutis Dambrauskas, kanupolininkai miestui įteikė tradicinę dovaną. Nu, mes tradicinę dovaną, kaip kažkada tai gimė ta idėja Baltosios rožės tauriai laimėti turnyras, nu, tai mes tęsim tas tradicijas ir stengiamės pateiktą dovaną miesto šventei. Turnyras kasmet vykdavo šeštadienį ir sekmadienį, tačiau šiemet varžybos surinktas mažam rate komandų. Vykdavo šeštadienį sekmadienį, 2 dienas. Šiandien taip susiklostė tokia situacija Europoje, kadangi ir Lenkijoje vyksta turnyras, ir Rusijoje vyksta turnyrai tom pačiom dienom ir gavosi taip, kad nu, negalėjo atvažiuoti pas mus ir mes jau siauran rate tas varžybėlės pasidarėm ir sužaidėm vaikų grupėje iki 14 metų, jaunių iki 17 metų ir suaugusių grupėje. Atsipūsti Alytaus kanupolininkai neturės kada, nes jau už savaitės laiko jų laukia tarptautinė stovykla. Nu, dabar po šito turnyro mes planuojam nuo 24 birželio stovyklą tarptautinę Dauguose organizuojam. Tai tarptautinė stovykla 15 mūsų žmonių ir 15 iš Airijos atskrenda Kilkok miesto. Tai vyks stovykla ir 29 dieną Daugų taurės varžybos vyks užbaigimas. Stovyklos. O toliau perspektyvoje Liepos pradžioje planuojam kelionės su vaikų komandom iki 14 metų ir jaunių komanda iki 18 metų. Važiuosim į Lenkiją, į Kališo miestą, ten dalyvausim Lenkijos taurės etape antrame. Pasibaigus varžyboms paaiškėjo, kad vyrų grupėje laimėjo Alytaus Alytus. Jaunučių 17 grupėje nepralenkiami buvo Alytaus ir kanupolininkai. Bei vaikų 14 grupėje auksu džiaugiasi Alytaus rajono meno ir sporto mokyklos Daugai komanda. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Visai netrukus eteryje laida Tai sportas. Ačiū, kad žiūrėjote žinias. Gero vakaro. Rubriką remia su Mani TV, naujos kartos Seagate televizija. Antradienio naktį lietaus jau nenumatoma. Kai kur gali suboluoti rūkas, pūs nestiprus vakarinių krypčių vėjas. Antradienio dieną taip pat be lietaus. Vėjas nuolatos kaitalio savo kryptį išliks nestiprus. Artimiausią naktį Alytuje 12, Kaune 11, Vilniuje 13, Klaipėdoje 14 laipsnių šilumos.
Antradienio dieną Alytuje ir Vilniuje termometro stulpelis pakils iki 24, Kaune 25, o Klaipėdoje iki 20 laipsnių šilumos.